Šiandien laidoje. Šitas vokiečių projektas Brigados Lietuvai tampa vos ne pagrindiniu Vokietijos to tokiu rodmeniu visam pasauliu, kad mes tikrai kažką darom. Tik tai reikia nepamiršti, žiūrint dabartinį karą, kad frontlinas yra aiškus ir karas sausumoje yra absoliutus prioritetas ir nepaisant paramos iš jūros ir oro, vis tik tai kariaujama yra žemė ir bus kariaujama žemė. Sveiki gyvi parakomanai. Jūs žiūrite Patrulio bazę ir su jumis sveikinuosi aš, Mantas Vilimas. Prieš kiek daugiau nei metus, 2022 rudenį Lietuvoje buvo dislokuotas Vokietijos kariuomenės 41-osios brigados priešakinis valdymo elementas. Lietuva siekia, kad ateityje šalyje būtų dislokuota visa brigada, tai yra daugmaž 5000 karių. Tai yra sudėtingas ir daug atgarsių viešumoje sulaukiantis procesas. Daugiau apie tai šiandien kalbamės su dviem garbiais svečiais. Visų pirma, pristatau Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto dėstytoją, docentą daktarą Deividą Šlekį. Labadiena. Labadiena. Ir atsargos pulkininką tikrąjį tankerį Gintarą Žubalį. Labadiena. Sveiki. Tai gerai, pakalbėkim iš pradžių apie tai, kaip Vokietija atrodo šiandien ir ar matome šitoje valstybėje ryškų pokytį lyginant su 2014 metais. Politiškai aš galiu gal pašnekėti, tai pokytis yra, ar tie pinigai leidžiami taip greitai, ir jie yra duoti, ar jie leidžiami greitai ir ten, kur reikėtų, tai čia turbūt laikas parodys. Kur yra turbūt gera žinia visgi Lietuvai, kad visas šitas vokiečių projektas Brigados Lietuvai tampa vos ne pagrindiniu Vokietijos to tokiu rodmeniu visam pasauliu, kad mes tikrai kažką darom. Ar tai būtų amerikiečiai, ar tai būtų NATO viduje, kad mes iš tiesų mūsų žodžiai, kad mes keičiamės, mes investuojam, tai pirmiausia bus tikrai gal dar su aviacija ir laivynu, bet kas liečia sausumos kontingentą, tai bus šita brigada, sakys, va, žiūrėkit, mes tikrai darom, mes investuojam, mes ginkluojam ir mes dislokavom. Tai taip, kad visi tie kritikai, kurie ten sakys, vokiečiai daro per mažai, ar trūksta europinės lyderystės, ypatingai aš jau mačiau ir spaudoje ir sutinku su argumentu, kad, sakykime, jeigu Donaldas Trumpas laimi rinkimus, jis laiką turėjo skepsį Europos atžvilgių, kas liečia saugumą, kad mes mažai investuojam, mes mažai darom, vokiečiai sakys, mes darom, pakeliam biudžetą, davėm karių, tasme, ne vien tik amerikiečiai Europoje pas sąjungininkus važiuoja. Tai yra gera žinia mums, kad vadinasi vokiečiai stengsis, gal ne tiek dėl mūsų apginamumo, kas vis tiek bet stengsis, bet labiau dėl savęs, kad būtų tas parodomasis atvejis, kad mes kažką keičiam ir darom. Tai tada jau Lietuvai tada kyla didžiausias uždavinys, tą tokį vokiečių norą kurti parodomąjį atvejį, išnaudoti, išspausti maksimaliai. Žinant iš dalies ir kitą tą didesnį Vokietijos žaidimą, jau kuris yra toliau Lietuvos ir euroatlantinis, sakykime taip. Ar yra skirtumas tarp kitko šito požiūrio klausimų tarp vokiečių pilietinės visuomenės ir vokiečių karinės bendruomenės? Ko gero, sakyčiau, kad ne tiek skirtumas, kiek dabar be abejo politikai, ko gero politiniai Vokietijos lyderiai ir visų partijų atžvilgiu, jie yra daugiau priekiai. Kaip ir tikri lyderiai, ta prasme, jie šitą agendą jie stumia, jie vadovauja ir netgi galbūt dėka tokio išskirtinio politinio lyderio kaip dabartinis gynybos ministras, tai šiek tiek net per daug neatsižvelgiant kartais, kas yra gerai mūsų naudai, kaip sakant, tai ten apinės net ir savo kolegų kartais tokių surprizų jisai išeina, bet jisai judina labai aktyviai, visuomenė šiek tiek vėluoja, nors po truputėlį, kaip matom, ir visuomenė tie lūžiai automatiškai atitinkamai keičiasi. Tai, sakyčiau, šioks toks lyderiavimas yra ir aš manau po truputėlį ir visuomenė prisitrauks prie viso to palaipsniui. Ir tas labai pasimatys per turbūt planuojamus Vokietijos kariuomenės sausumos pajėgų vienetų atkūrimo elementą, nes karių reikia. Šauktinių nėra, vadinasi, tu realiai konkuruoji kaip ir darbo rinkoje, kvieti žmonės ateiti, pasirašyti kontraktą, tarnauti, apeliuodamas ir į idėjinius, patriotinius dalykus, bet tai ta komplektacija, aš kiek suprantu, ir tie vienetų atkūrimai, jie vyksta ir vyksta gal ne taip sparčiai, kaip norėtųsi, bet vis tiek žmonės eina į kariuomenę, mato kaip normalų darbdavį, mato prasmę, kodėl reikia tarnauti ir tas kalbėjimas ar tą pačią lietuvišką brigadą, kad teks išvažiuoti gal iš Lietuvos, jeigu nori, tai irgi yra eteryje.
ir atrodo žmonių net baido, tai yra, vadinasi, visuomenė, jinai nemaištauja, bet ją padrasinti, paskatinti, tai tikrai reikia nuolatinio politinio darbo, kad yra prasminga turėti didelę kariuomenę o jinai bus didelė, jeigu jūs, vokiečiai, eisit į tarnybą, nes kaip kitaip sukomplektuosi batalionus, brigadas ir divizijas. Ja, tik tai pradėsiu, kad tos diskusijos dabar atsinaujina apie šaukimo atstatymą. Nežinia, ko pasibaigs. Aišku, to didelio ūpo visuomeniai dabar ko gero nėra, žmonės labai greitai pripranta prie to tokio gėrio, kad kariavimas, ypač tokioj pacifistiniai visuomeniai reikia prisiminti prie to gėrio tokio pripranta ir nebus lengva užduotis, bet tos diskusijos dabar jau prasidėjo. Dar šito paskutinės aktyvios karo fazės pradžioje buvo labai daug girdėti, sakykime, Rusiją palaikančių netgi balsų iš visuomenės. Jos dar labai liko daugiau gal kažkur į pietus labiau žiūrint. Kaip dabar vokiečiai? Ar jie sugebėjo persiorientuoti savo politikoje tiek viduje, tiek išorėje? Istoriškai labiau tokia prorusiška arba pozityviau žiūrėdavo ta vadinamoji Rytų Vokietija, kuri ir buvo socialistinė ilgą laiką ir nuotaikos ten turbūt yra įvairios. Ir beje, ta vadinamoji Vokietijos alternatyvioji radikali dešinė, jinai daugiausia ir turi laimėjusi taškų politinių Rytų Vokietijoje. Tai aš, kaip sakoma, Gintaras gal geriau žino ten tos būsimos brigados ir jos kontekste divizijos buvo formuojamos ten tų vienetų specifika, bet aš, kaip pažiūrėjau, tai viena yra Šiaurės Vestfalijos, kita iš Bavarijos, tai sakykime, iš tų tokių hardkorinių, kietųjų, industrinių ir kartu tokių jau tų tikrųjų vokiškųjų, provakarietiškiausių zonų, kas vėlgi gal irgi kažką sako apie tai, iš kurių regionų jie ima tos vienetus. Aišku, gal ne visose valstijose ar tose žemėse, sakykime, yra tankų batalionai, ne taip, kad ten, kur dursi pirštą, ten tankų batalionas, tu žiūri, kur radai, gal iš ten imi, bet ta geografija, sakykime, tų batalionų, kurie sudarys brigadą, man pasirodė įdomi. Jis yra visgi labiau pietinė Vokietija ir vakarinė Vokietija, o ne rytų Vokietijos geografinė prasme. Tai gal tai irgi kažką sako apie tam tikrus piliečių lojalumus arba galimas įtampas ir mąstymus apie tai. Lenkija ir mes girdėjom ir kalbėjom turbūt patys daug apie jos modernizaciją. Kiek ta modernizacija realiai, sakykime, spardo vokiečius judėti pirmin, ar jau tie procesai vyksta, ar vokiečiai dar atsilieka? Čia, aš sakyčiau, čia lazda su dviem galais. Iš karto pasakysiu, kad Lenkai viską išsimokės, viskas bus tvarkoj. Ta prasme, toje vietoje. Galim mažiausiai pergyventi. Mane biškiuką net išveda iš pusiausvyros tie pasakymai tokie, tai čia Lenkai politikuoja, čia dar kažką čia. Imkim pavyzdį, iš geriausių dalykų, tai, kaip sakant, jie susitvarkės. Jie daro tai, ką nedarom visi mes. Ir čia lazda su dviem galais, kad iš vienos pusės. Ir vokiečiai visada buvo suinteresuoti ir gerais laikais, kai jie labai gerai draugavo, tarp kitko. Ir buvo aibė projektų numatyta. Lenkai lygiai taip pat buvo jau pradėta ta pirminė pradžia padėta integravimuisi kartu tarpusavio su vokiečiais, ką vokiečiai puikiai padarė. Unikalų dalyką pasaulyje tokio neegzistuoja, kaip jie tarpusavį integravosi su Olandais, čia gali studijuoti, kaip sakant, dauguma šitą unikalų atveju. Jie buvo tą patį pradėję daryti su Lenkais, jau buvo ir aišku, kuri brigada su kuria tenai susimaišys batalionais tarpusavį ir labai naudingai, kariškai. Ir po to, kai atėjo nauja valdžia, prasidėjo tie tokie tarpusavio santykių gadinimo procesai, panašiai viskas ir sugriuvo. Bet iš dalies čia vokiečiams dabar irgi labai gerai, nes tokia galybė šalia auga tiesiog ir jie tuo metu buvo visada suinteresuoti, jie tenais atidavinėjo tą patį equipmentą second hand, bet visą brigadą jie ten atidavė už grašius tais laikais Lenkais. Priminsiu, kad MiG-29 eskadrilėje jie pardavė už 1 eurą Lenkams. Ja, tai tokie dalykai, tą pačią brigadą, visą Leopardo su viskuo ten Lenkai irgi nupirko už kopeikas. Tai protingi žmonės, šalės, governmentai, jie naudojasi, Suomiai, Lenkai, kiti, kai Olandai, vokiečiai viską už kopeikas išparduodavo, jie viską supirko ir dabar turi ir ant to važiuoja dar ir važiuos ilgai.
Tai čia tik tai, kaip sakant, istorijos tokia pamokėlė. Ir vokiečiai, aišku, jie visada buvo, yra labai protingas interesas turėti tą buferį ir tą buferį organizuoti. Tai dabar jiem net nieko nereikėjo daryti, tiesiog rusai privertė Lenkus staigiai, reiškia, imtis priemonių ir ginkluotės iki dantų, auginti raumenis, ką jie sėkmingai daro, tikiu padarys ir tai bus vienintelė pakol kas šiam momentui galia, kuri dabar pat kūrė naujas divizijas, sparčiai ginkluojasi. Ir dar remia Ukrainą, reiškia, viena iš labiausiai, nepaisant visų tų tarpusavio pjovimuose ir taip toliau. Tai ir vokiečiams čia galbūt aš atvirkščiai sakyčiau, vėlgi, galbūt šiek tiek ramina, na gerai, čia dar tą buferį turim, mes visada spėsim pasiginkluoti, nes kas mane neramina, tai jie vis tiek, vokiečiai dabar vis tik tai sėdi, taip ir lieka ant 3 tų divizijų kol kas, bet geras ženklas, čia visai neseniai, šį mėnesį pasirodė, kad buvo porą savaičių atgal buvo gynybos ministro tradicinis tas susitikimas su visa karinė vadovybė aukščiausia ir jisai buvo davęs pagarsinęs savo tokį nurodymą, kuris, aišku, fiksuotas yra iki balandžio mėnesio, iki Velykų, reiškia, pateikti kariuomenės vadovui, užduotis yra pateikti naujos reformos reorganizacijos atitinkamai su dabartiniais iššūkiais vokiečių kariuomenės planą. Ir kas yra gerai irgi, kad duota žalia šviesa labai plačiom diskusijom, skirtingai nuo mūsų. Na, tai ten bus dabar krūvas straipsnių, galim tiesiog stebėti, žiūrėti, ieškoti, bus visokių idėjų, pasisakymų, senų generolų, gerų ir taip toliau, politologų, visokiausių, reiškia, tų blogerių ir taip panašiai ekspertų. Ir aš manau, tas labai gerą dalyką turėtų išsilieti, bent jau aš esu optimistas. Tai jie irgi, kaip sakant, vis tik tai galvoja, planuoja, jie mato, kad čia jau ir iš tų pasisakymų politinių matyt, kad jie dabar jau nebesvaista, kad čia neužilgo vėl perėsim prie kažkokio business as usual, netgi atvirkščiai yra fiksuojama, kad net ir, kai ir šiandien kažkur taip mačiau, kažkokiuose antraštėse, kad net ir nepaisant to, Rusija, jeigu rytoj jau nutrauktų karinius veiksmus Ukrainų ir net išvestų karius, sankcijų vokiečiai nebūtų tie, kurie pasakytų, kad sankcijas atšaukiam. Tai ta prasme, nusistatymas aiškus, perspektyvos aiškios, tik tiek, kad, kaip sakant, tie tokie praktiniai įgyvendinimai, aišku, jie nėra labai lengvi, reikia laužyti įvairiausios, kaip ir pas mus, biurokratinės mašinos, taisyklės keisti, laužyti jos mąstyseną. Ar mes galim teikti, kad Vokietija strateginė prasme pereina nuo pacifistinės į realistinę, pavadinkim? Tikrai taip, ir man atrodo, ką ir dabar Gintaras pasakė, kažkaip gal man priminė prieš 10 metų, beveik prieš 10 metų, kai prasidėjusi Krymo aneksijos atvejai, kai Britai, aišku, neišvirto gal į tos didelius investavimus, kaip gal norėjusi, bet Britai diskutavo taip porą metų, bet gal ir per ilgai, bet diskutavo, ar Rusija su savo jau veiksmais Ukrainoje yra visgi trumpalaikė grėsmė, ar tai yra ilgalaikė long term, ir jeigu long term, tai tinkamai mes turim pradėti mąstyti, kaip save perdarom, kariuomenę, įsigijimai ir visos kitos platformos. Ir jie po tų diskusijų nusprendė, kad visgi Rusija yra long term. Ne tik karinė, bet ir žvalgybinė, kibernetinė ir kas tik nori. Ir man atrodo, kad kažkas yra įvykę pas vokiečius panašaus. Tas lūžis jis buvo ilgas, nes galų gale ir tie ryšiai ekonominiai, kultūriniai, mes turim suprasti, kad jie eina dar iš šaltojo karo laiko, kai kurie sakytų dar toliau. Bet Vokietija atrodo ir santykė su Rusija mato tai kaip ilgalaikę grėsmę, kur reikia daryti namų darbus dabar tam, kad būtų kažką galėtum padaryti ir po 340 metų ir tas pats minėtas sankcijų, kad nesvarbu, kad čia viskas gal baigtųsi, nustoja raketos bėgioti, mes šiandien iškart nieko neatšauksim, palaukit, čia dar žaidimas nepasibaigęs. Ir tuo pačiu visgi, tas, kad ir tebūnė mūsų lietuviškos brigados momentas, tai vis tiek tai nėra kažkoksai, taip tai yra taktika, bet kartu tai yra, vokiečiai nusprendžia ir oficialiai deklaruoja, ne kažkur užkulisiuose, normaliai, atvirai, visiems matant, pasirašo, sako, mes siunčiam karius ilgalaikiam dislokavimui. Tai ką aš galvoju, Britai turi tokią tradiciją, amerikiečiai turi tokią tradiciją, prancūzai, aš net nežinau, ar turi tokią tradiciją, bazę su šeimom, užjūryje. Tai turėjo, bet kaip sąjungininkai Vokietijai bet sunyko. Tai iki šiandien tą išlaikė yra Britai kažkiek, amerikiečiai tikrai, ir tada vokiečiai dabar, ir aišku, kitoj pusėje barikadų Rusija turi tą tradiciją kažkiek tais. Tai ir dabar įžengia vokiečiai, tai yra didžiuliai pokyčiai. Ir vadinasi, turint omeny visą tą mašineriją biurokratinę, nes ne tik federalinę, tai galiausiai tos žemės, jos irgi turi savo ten balsą, kur reikia su jomis dar dėrėtis, nes galų gale išgabensi batalioną iš vienos žemės į Lietuvą.
Tai tas batalionas ten gyveno, kažkas jiems duoną parduodavo, kažkas kūrė mažasis smulkesias darbo vietas kaip valytojai ir taip toliau, o dabar jo nebėra. Dabar jau iš karto, jie skirtingai nuo mūsų, jie jau suplanavo, jau keliasi kitas batalionas. Jo, tai bet tai irgi buvo dėrybos. Tai buvo investicija laiko, politinės valios ir finansų. Tai tie, vadinasi, aš iš to viso žiūrėdamas sakau, kad vokiečiai tikrai keičiasi, bet tai nėra taip, kad čia įvyks per 2 mėnesius. Ta turim irgi suprasti, kad tai yra. Dar pabrėšiu dėl tų vokiečių, irgi mes dažnai mėgstam jos, ypač toj plačiojo visuomenės opinijoje, paprastų žmonių tarpe. Pas mane daug komentarų ten pamatau žmonių, kad daug to nepasitikėjimo, daug tokio kaltinimo ir panašiai. Ir iš dalies jį galima suprasti be jokios abejonės. Bet žmonės nežino, kad mes turim tai, ką turim, tai, ką ne mes tuo metu, nes mes buvom patys, reiškia, šalto karo įkaitai kitoj pusėje, lygiai taip pat kaip dalis vokiečių tautos ir šalies. Tai, o ta Vokietija, jinai buvo dešimtmečiais, ypač amerikiečių, denacionalizuojama, pacifikuojama, labai kryptingai, labai griežtai, po karo ten būriais tautą varė į kinoteatrus, rodė, ką jie prisidirbo. Bundeswehrė, nežinau kaip šiandien dienai, bet dar visai neseniai, kai aš ten buvau, ten iki šiol dar buvo, reiškia, ta tradicija, kai jauni leitenantai, viena iš jų visuomeninių pareigų buvo vesti ekskursijas, reiškia, tautai, tose muziejinėse dabar vietose, koncentracijos lagerius karininkijave. Tai ta prasme galima įsivaizduoti, ant kiek buvo sustiguota dar ta visa mašina. Ir jie tiesiog ėjo ir atsiprašinėjo už tos visus padarytus nusikaltimus nacių ir panašiai. Ir visi tie dalykai jie nepraeina šiaip ir tai buvo dešimtmečiais daroma. Ne? Tai, kad de facto galbūt reikėtų su Rusija daryti dabar už visus jos nusikaltimus, šiuometinius nusikaltimus. Ne? Apie tai mes net bijom kalbėti arba vakaruose bijo apie tai prasižiūrėti. Tai nėra kartais kaltindami tos vokiečius, reiškia, ten ir taip toliau turim biškiuką giliau pamastyti, kodėl taip yra, reiškia, ir dabar precedentų neturinčius dalykus istorinius turim, tai turim džiaugtis ir turim juos palaikyti, ką bent jau mūsų krašto apsaugos ministerija kaip tik ir daro, kitos institucijos irgi dabar, kaip sakant, jos paskatina ir jie mielai mokosi, aš manau, kaip sakant, priima tos dalykus. Ką tokie pasikeitimai Vokietijoje tada reiškia mūsų regionui, jeigu tie pasikeitimai nėra? Daugiau saugumo. Daugiau saugumo, nes vėlgi tai ta pati žinutė ir Maskvai, kad vokiečių buvimas čia indikuoja ir Berlyno šaltuką Maskvos atžvilgiu, ne? Tai ir atitiesinti, ištiesinti tos santykius taps nebeįmanoma arba labai sudėtinga ir jie niekada nebegrįž taip, kas buvo iki karo Ukrainoje. O Maskva, kaip bežiūrėti, jis laiką žiūrėjo į Vokietiją, bandydama rasti joje, ne sąjungininką, bet kaip čia, ausį, kuri linkusi išgirsti, ką tu sakai. Dabar visi šitie pokyčiai, kurie vyksta mūsų teritorijoje arba vyks mūsų teritorijoje, indikuoja, kad nebus taip lengva tam Berlinui paskambinti ir su juo kalbėtis, nes yra įvykęs tas mentalinis lūžis. Tai daugiau saugumo. Iš dalies sakau, aš manau, kad bus kažkiek ir ta sportinė konkurencija, Lenkai, Vokietija, nenustepsiu, nežinau po teisybei, bet visgi nori, nenori, vokiečių brigados atėjimas į Lietuvą duoda rimtą kozirį Latviams ir Estams. Atitinkamai klausti Londono, Kanados, o kaip mes, o kas pas mus, ir ar bent jau vadavietėse NATO, Belgijoje tos klausimus uždavinėti, tai nereiškia, kad tai išvirs ir ten į papildomas brigadas, bet kartais gali nebūti matuotis kaip brigadomis, tai gali būti aviacijos komplektas. Anksčiau ar vėliau išvirs. Bet ten daugiau tų problemų yra, spaudimo bus daugiau. Kanadoje be jokios abejonės, ten tiesiog techniškai ir finansiškai netgi kaip keistai neatrodytų suplakti, nes Kanados kariuomenė, jinai nepaisant šalies dydžių, jinai mažytė visiškai. Natūraliai, jie neturi ten tokių, jinai labai ekspedicinė buvo. Ir po šalto karo jie tiesiog irgi susimažina, jie turi savo rūpesčių ir ką saugoti su kariuomenės pagalba. Didžiuliai yra ir krantai, ir viską. Britai, ir aš kartais irgi, nes vienintelį, ką mūsų čia nustebė, kad vokiečiai pasakė, mes tiesiog ateinam čia keliamės su visko, su lagaminais, su šeimom ir tiek žinių ir būkite ramus. Britai ten irgi neatsilikinėjo koncepciškai, brigada yra. Ten ganėtinai aišku, tik tas modelis toliau, vėlgi sakyčiau, matomai dėl savo
jiem reikia atstatinėti tiesiog pajėgumus ir panašiai, turi problemų, kaip nekeista rezervų turi. Bet ten jie turi numatę, ta brigada dabar tiesiog yra toj būsinoje kaip tos vokiškos brigados, kur dabar pas mus kol kas irgi kaip pastiprinimas būdė, kur minėjai kem pirmą, dabar 21 ar 12, neprisimenu, ką tik susiratavo, kurios būdė namuose, bet numatyta, jeigu kas, konkreti brigada bus tenais, Britai netgi įsijungia labai rimtai irgi į tą estiškos divizijos kūrimą ir panašiai. Ta prasme, bet ten tokie daugiau nuotoliniai, kaip taip grubiai pavadinčiau, tie tokie ekspedicinio kol kas pobūdžio, bet labai teisingai sakė ir ypač kas liečia Britus, Estijoje ir kanadiečius su visa labai ten marga kompanija Latvijoje, tai vienareikšmiai vokiečiai čia, jie lygiai taip pat kaip su koviniam grupėm, jie tiesiog bus tas impulsas, tas skatintojas dydis, kuris paskatins lygiagrečius procesus ir tuose šalise. Dėl Lenkijoje būčiau skeptiškas, Lenkija aiškiai turi labai savo tos planus visus ir jie nuo jų ten nenueis per toli. Kas tarp kitko girdima iš Rusijos? Ar yra kokių reakcijų visą šitą? Labai jiems yra, kada čia. Šiaip asmeniškai, gal ne tiek seku detaliai, bet kas liestų konkrečiai vokiečių brigados visą tą pokytį, o kažkaip nefiksavau. Nelabai yra, nes, ta prasme, jie dabar daugiau tos reakcijos, galbūt aš, jeigu neklystu, tai turi gal į Suomijos. Jo, Suomija, tai Suomija juos labiau kutena, o šiaip jiem dabar skirtingai nuo 16 metų, kai atėjo kovinės grupės į Baltijos šalis ir kai jie čia bandė trolinti ir panašiai, bet aš tikrai gerai žinau, kad Kremliui vėlgi dėl tų pačių vokiečių ypač atėjimų į Lietuvą ir to lyderėjimo pirmieji. Ir jie ir buvo aplamai pirmieji irgi, kurie čia įžengė su ta kovinė grupė, pareiškė tai garsiai. Tai Kremliui buvo šokas totalus dėl to veiksmo, tai neabejoju, kad ir dabar būtų, bet dabar pas jūs kitos problemos, rimtos problemos su Ukraina, tai čia turim būti dėkingi broliams ukrainiečiams, kad jie čia ir kariuomenę savo palaidoja ir kaip sakant, kita visa, kuri regeneruota ir kaunasi, tai jinai kaunasi kitam fronte. Biškiukai jie čia gali paburnuoti, biškiukai jie paburnuoja, paharasina dabar, reiškia, mūsų Suomijos draugas, naujus sąjungininkus, per visą sieną su tais pabėgėliais, bet ir tiek kol kas, kaip sakant. Suomija uždarė sieną ir labai greitai. Ir tada... Biški vėl atidarė dabar. Nu jo, bet Suomija parodė, norit užsidarom, jūsų tada patys aiškinkite savo piliečiams, kodėl negali išvažiuoti į vakarus, net per tą Suomijos jungtį. Tai Suomija nepalūžo. Tarp kitko, tie patys Suomiai, jie, kiek žinoma, gana pilnavertiškai jau integruoti į NATO planus ir pratybose dalyvauja labai seniai. Jeigu mes dar pridedam vokiečius Lietuvoje, galbūt Britus, ar iš esmės keičiasi visas rytų fronto vaizdas strateginė prasme? Kad daugėja pėstininkijos, taip, bet tai klausimas nėra ne vien tik vienas karys. Ir aš visą laiką, kai mąstau, mes turime mąstyti turbūt ne vien tik apie sausumos komponentą, tai man kyla klausimas, kaip atrodo aviacinis kontekstas, kaip atrodo jūrinis kontekstas, sakykime, kiek yra laivų dislokuojama, kaip atrodo tos pačios oro gynybos visas paketas. Tai negaliu pasakyti, kad šis kas dedasi su aviacija. Jeigu taip sąžiningai, tai kiek tų lėktuvų čia daugėja, nedaugėja, arba, sakykime, kiek regiono valstybės planuoja įsigyti. Tai Suomijai, man atrodo, visai ne per seniausiai, gal prieš 5 metų, ar kada įsigijo amerikietišką naujos kartos naikintuvus, Lenkai savo ruožtų vėlgi investuojasi, 3 Baltijos valstybės, aš manau, kad visgi, jeigu ir mesim didžiosius pinigus, tai mesim, manau, į labiau tankų komponentą ar oro gynybos, bet ne į kovinės aviacijos naikintuvų formate, sakykime taip, nes apie tai dar tikrai nešnekam, nebent hipotetiškai studijų programų metu, kai kalbė apie karybą ore ir apie naikintuvus, bet tai čia tasme tolimoje labai ateityje, jeigu tai visi kontekstai leistų. Tai man tai reikia žiūrėti iš tiesų, nes dabar tai yra tas galimybės treniruotis, tos vadinamam oro poligone
Ir kai tik čia vyko, mačiau, Seime vakar buvo uždarom posėdį, kai tik apie tai svarbus kalbam. NCGK posėdis buvo vienas iš klausimų uždaro posėdžio, tasme visas tas oro gynybos ir rotacinių oro pajėgų, sakykime, kas dedasi. Tai, kiek supratau, ministerija ir kariuomenės atstovai turbūt pasako atsiskaitinėję Seimo nariams, sutarimai pasirašyti, Liepos mėnesį viskas sudėti parašai, o kas toliau? Kaip viskas sekasi, kaip vyksta, ar kokios kliūtis. Negaliu pasakyti iki galo, kaip sklandžiai atrodo viskas. Oro komponentų ir jūrinių komponentų galim būti šiek tiek ramesni arba ramus, sakykime taip, nes tai yra geriausia, ką turim ir dabar čia pat alijanso sudėtyje, jeigu žiūrėti NATO prasme visą. Šiek tiek reiktų galbūt pasitemti jūriniai toj daly, bet jau ir dabar matom labai greitai, kaip sakant, sureagavo tie, kurie būdė jūriniai laivai Baltijos jūroje dėl tų paskutinių visų incidentų, ten jūroje su to kinetišku kabliu, kas ten buvo, tas inkaras. Inkaras ar kažkas. Su inkaru, su to nelaimingu, reiškia, ir kitais visais dalykais. Tai vienas dalykas, nes tie dalykai tradiciškai jie visą laiką greitai reaguodavo, nes jų tiesiog tarnybos pobūdis toksai, kad jie būdė laivai, lygiai tas pats su aviacija. Ir jie labai greitai pasiekiami, jeigu jie palaikomi tinkamai parengtyje. Tai laivai galbūt šiek tiek lėčiau, reikia laiko jiem pareiti iš tam tikrų vietų, jeigu jie nėra šalia, bet orlaiviai, jie tiesiog valandų bėgyje yra available ir reaguoja. Ir čia mes turim didžiulį pranašumą skirtingai palyginus su Rusija. Nes tą, ką irgi minėjai, tai faktiškai 5 kartos F-35, tai daugeliu šalių jie jau yra, o kitose jie jau užsakyti ir jie tiesiog ateina. Ir tendencija aiški, visiškai, absoliučiai visi persiginkluoja dabar ant F-35, gal su nedidelėm išimtim dabar neprisimenu. Ir jeigu galiu trumpai pasakyti, šią savaitę Skandinavijos valstybės, švedai, danai pasirašė sutartį su amerikiečiais dėl to, kad galėtų amerikiečiai naudotis jų bazėmis. Ir pirmiausia, tai karinės sausumos bazėmis, jūrinės ir aviacijos. Vadinasi, tai sutvarkoma biurokratinė pusė, kad jeigu amerikiečiai nori permesti savo aviacijos, vadinamą, sparną, vingą iš vieno taško į kitą, tiesiog atskridai, nusileidai, pasipildai kuro, varai toliau, biurokratiją tvarkom. Tai šią savaitę labai pasirašyti svarbus dokumentai Baltijos jūros saugumo regione su amerikiečių buvimu. Tai tu čia į tą. Faktiškai visose, jo. Net ir Švedijoje, kuri dar de facto dar vis nėra NATO narė. Ir danai ilgą laiką neturėjo dešimtmečius sutiko. Tai jau buvo visi, iš visur beveik buvo atsitraukę, dabar reikalai pasikeitė, reikia tiesiog, kaip ir minėjai, techniškai sutvarkyti tos popierius, nes, demokratinėse šalise taip viskas veikia. Ir tas yra labai gerai. Tai su oro jūrų komponentais, sakyčiau taip, čia, kaip sakant, to pesimizmo mažiausiai. Bet vis tiek reikia pastangų, be jokios abejonės žinau, kad vadavietėse NATO visą tai yra žinoma, pastangos dedamos. Bet be viso to vis tik tai reikia nepamiršti, žiūrint dabartinį karą, kad frontlinas yra aiškus ir karas sausumoje yra absoliutus prioritetas ir nepaisant paramos iš jūros ir oro, vis tik tai kariaujama yra žemė ir bus kariaujama žemė. Ir čia mes turim problemų, o problema yra 3 Baltijos šalis. Yra savotiškai, jeigu žiūrėti žemėlapį dabar nuo šiaurės, nuo Kirkeneso, reiškia, nuo šiaurinės tos mūsų fronto linijos, kur Norvegija su Rusija bendrą sieną turi, Suomija, 3 Baltijos šalės ir toliau iki pat pietų. Ir vėlgi pasižiūrėsi į Suomiją, ten viskas kaip ir ok, jie biškiuką dabar pasitvarkys tai, ką prarado per šitus 20 mečius, kaip sakant, susigriuvimo ten to kolapso Tarybos Sąjungos, nes jie irgi buvo šiek tiek pasimažinę, reiškia, bet ten vis tik tai ta fronto linija yra, jie pasirengę laikyti. Ten mažiausiai problemų turim. Tada mes turim čia 3 Baltijos šalis, kur yra operacinė problema, rimta. Ir turim Lenkiją, kur, ačiū Dievui, irgi puikiai žino, kad reikia laikyti fronto liniją. Jie irgi eina prie to, todėl visi tie įsigijimai, visi tie stiprinimai labai aiškus, kur yra nukreipti. Ir dabar, ką aš vis garsiau sakau, reiškia, ką sakiau jau ir 10 metų atgal, mums irgi reikės laikyti fronto liniją, kaip neatrodytų, nors visai neseniai čia pas Vaidą Saldžiūną laidoje irgi mane jisai bandė draugiškai paprovokuoti,
kitų, reiškia, prisiminimais ten, kaip čia, tokių karų mes nekariausim, mes kariausim, mes turim būti pasiruošę tokį karą dabar kariauti vėl. Nesvarbu, kad ką laikysime. Problema ta operacinė yra, kad, na gerai, dabar Rusijos čia faktiškai beveik nėra, jinai ten Ukrainai su Malta ir užsijėmus. Bet kai tik tai ten vienaip ar kitaip tie veiksmai sustos ir jeigu jie nedaug dievė pradės įgyvendinti savo tos planus, kuriuos jie garsiai čia skelbė, palei mūsų sienas, tą reikia atidžiai stebėti ir čia pradės dikti kažkokie pulkai ir divizijos, tuomet mums kyla labai rimta grėsmė. Kodėl? Nes jeigu jie sparčiai vėl apsigyvendins Baltarusijoje, ja, kur jie dabar jau drąsiai, ko gero, be jokių ten reiškia ypatingų paaiškinimų, kad mes čia pradybom dar kažką, tai jeigu tiesiog apsigyvenins, jeigu jie kels, jeigu jie stiprins savo pajėgumus, atstatys, reiškia, Kaliningrade, o mes taip ir sėdėsim, svaigsim apie divizijos ir nieko toliau nedarysim, savo nacionalinės. Tas regioninis planavimas, apie kurį garsiai kalbama, priminsiu, kad jisai vis tiek jisai turi garsų pavadinimą, bet jisai yra based on pastiprinimo, on reinforcement, tai pastiprinimo grįstas jisai yra. Tai juk, kad mes labai greitai, labai anksti pamatysim, šiaip jo, galim remti savo žvalgybą, bet vėlgi, sakau, kaip sakant, priklausys nuo to, kiek turėsim vis tiek boots on the ground, čia konkrečiai, netgi ir su visa brigada vokiečių, kuri galų gale ateis kažkada, 27-ais, net jeigu ir savo diviziją jau turėsim, labai gerai, tai mes vis tiek turėsim susidaryti labai aišku konceptą, kaip mes ginsim savo sienas čia pat, greitai, momentaliai, jeigu reiks valandų bėgėje nuo Wagnerio, pavyzdžiui, kažkokio tai nuo mažų provokacijų ir nuo didesnių ten provokacijų, aš jau nekalbu apie didžiausius. Kaip sakant, jeigu jau ten aišku, ten armijos pradės diplontis taip toliau, tai čia galim kažką, bet tas pastiprinimas, jisai be galo yra sudėtingas. Į be galo sudėtinga permesti kažkokią vieną ypač sunkę diviziją ir jo labiau į tos tokius, kur mes turim problemų su tų butelių kakleliu. Viso labo yra vienas vienintelis kelias sausuma. Niekaip nepadarom geležinkelio ten tos atšakos, kaip sakant, kur galima būtų smūslį pravaryti tos traukinio ešelonus. Tai va, tai čia mes turim didžiulę riziką ir todėl aš sakau, kad ta mūsų divizija yra be galo svarbi. Ko greičiau. Labai svarbu yra vėl atstatyti savo teritorinės gynybos koncepcijas, savanorius, krašto apsaugos savanorius, ne tokius, kokie jie dabar yra nustekenti ir daugiau yra, kaip sakant, partizaniniams vis tiek, arba tokiems ala SOP veiksmams, bet labai konkrečiai kažkur, kad galėtų tą pačią, tai degdo, nežinai. Va, toj Seimas nubalsuos, kad dar studentus versti, tai pamatysim iš veiksmų. Studentų paduos. Pamatysim iš veiksmų. Grįžtų netgi ir prie to, ką buvom trumpai kažkada čia irgi kitose laidose palėtė mūsų pasienio apsauga. Mūsų pasienės saugomas kaip Liuksemburgo pasienės, lyg būtume mes, kaip sakant, Liuksemburgo vietoje. Tai de facto labai kuklios policinės pajėgos, kurios tik, kaip sakant, stebi tą, sakykime, tokią teisinę sienos perėjimo režimą, reiškia, ir pats genkomisaras, reiškia, jisai irgi nelabai yra įtikintas, kad jisai turėtų, jo užduotis turėtų būti. Bet jau čia negali kaltinti, yra kaip yra, kokios gairės yra duotos, ką turim, tą turim. Bet mano manimu, čia irgi vienas iš tų momentų, kur mes turim pereidinėti prie to pačio pavyzdžių, kaip tai yra daroma Suomijoje, kaip tai yra daroma Norvegijoje. Jeigu reikia, galim ten tą patį visuotinį šaukimą tenais, mano manimu, irgi plėsti, kaip sakant, palaipsniui irgi ir pradėti sieną saugoti daug rimčiau kaip fronto linija, kaip pirminį rubežą, negu kad mes darom dabar. Tai va, tai jeigu žiūrėti taip, labai taip koncepciškai iš operacinės pusės, ką mes čia turim, kaip sakant, po įstojimo Suomių ir švedų arba ten, sakykime, kaip į tą fronto liniją iš mūsų pusės ir iš Rusijos. Pakol kas, kaip sakant, nėra tokių aštrių grėsmių, bet kol mums ukrainiečiai dovanoja, kol rusai yra tenais paskendę, malami, mes turim kiekvieną savaitę dabar, aš šiandien savo užduodu klausimą, važiuodamas pas jūs, ką mes padarėm per šios metus tokio ryškesnio. Suprantu jo, kai kurie seniai įsigijimai po biškiuką ateina į dalinius, spragas užpildam, ginkluojamės pamažiukų, bet kas padaryta? Ką busim darę toliau? Tai manęs visai nestebina tie dalykai ten su vokiečių brigada, kad mes ten, reiškia, šokiruoti pasirodo esam, kiek čia kas kainuos ir panašiai.
Pažiūrėkime į Bundeswehrą. Ar jis išmoko Ukrainos karo pamokas ir yra pasiruošęs konvenciniam karui dabar? Žinau tiek, kad vokiečiai turėjo tų problemų su savo ir ginkluotės, ir tos pačios naujausios įsigijimų, galų galia biudžetai buvo, švelniai tariant, kuklus. Tai ir pasigirdime skepsio ir apie tą brigadą, batalionus, kurie yra priskirti dabar Lietuvai per tą brigados liniją, kad labiau jie yra dar tik kuriami, formuojami, komplektuojami, o ne kad jau realiai esantis. Tai aš šiuo atveju pasitikiu vokiečių duotų įsipareigojimų ir vokiečių, kaip čia to, efficiency, efektyvumu. Tas, jeigu sako, 27 metais mes turime tos vienetus, ready atvykti ir čia būti ir su visa ta pilna jau pajėgumų komplektacija, tai girdint tokias kalbas aš kažkaip nenoriu manyti, kad jie tik pradeda formuoti ir komplektuoti, o labiau, sakykime, tai yra gal labiau personalų užpildymo klausimai. Nors taip, jie turėjo tų problemų su ginkluotė, nes tiesiog biudžetai buvo maži. Tai apsakos didėja, aš nežinau, kaip jų industrija sparčiai tos naujus tankus, ar Pumas, ar ką ten štampuoja savo fabrikuose ir kiek Vokietijos reikmėms, o kiek pagal užsakymus kitoms valstybėms. Nu, bet vis tiek, ten ta mašinerija yra pasikūrusi ir su politinė lyderystė aiškia ir kol kas negirdžiu, kad būtų ten diskusijų, kad piniginę paploninsim, tiesiog pinigų yra, biurokratiškai tvarkykim, užsakymus duokim ir kuo greičiau viską pasigaminkim ir integruokim į tas esamas jau vienetų struktūras. Tai aš tikiu vokiečiais, kad jie pasidarys ir jie tikrai geriau skaičiuoja negu mes, kas liečia, manau, tokius dalykus. Nu, kitokia tradicija politinė, ekonominė. Bet tai gal aš optimistas. Ta nauja ginkluotė jinai eina. Nustebsit, jeigu paguglinsit, pasižiūrėsit, kiek batalionų jau perginkluota į Pumas. Didžioji dalis persiginkluoja, kiti dabar persiginklos. Tankus jie be abejo, jie kaip sakant, iš to pačio bataliono, kur pas mus ateina, jie didelę dalį tankų perdavė Ukrainai, dabar naujais tankais aprūpinami, vėlgi tas pats batalionas, kur pas mus ateina, jisai jau buvo turėjęs 20 vienetų naujausių 7 kartos Leopardų, kurie buvo duoti šitam batalionui būtent 203, kuris eksperimentavo jais, integravo į rikiuotę ir mokėsi, kaip ir su Pumom buvo pačioj pradžioj. Ir kas dabar yra irgi pasakyta ministro, visa KM2 tankų brigada bus ateinanti pas mus. Priminsiu mūsų žiūrovams, bus apginkluota pačiais naujausiais ginklais. Daugelis kitų dalykų, tokių kaip sunkios ginkluotės paramos technikos irgi jau anksčiau buvo įvesti į rikiuotę. Priminsiu tas pačias tiltatieses, tankų evakuatoriai, inžinierinės mašinos. Jau dabar visos yra daliniuose tos naujausias modifikacijos. Visi į oro pajėgas ir laivyną neįsiu, ten irgi vykdomi projektai. Aišku, norėtųsi daug greičiau. Problema pas jūs yra didžiausia, tai yra vėlgi biurokratija, pinigai. Vokiečiams pinigai ne problema, bet reiktų didinti ir reiktų sparčiai kažkaip finansuoti, bet aš irgi taip spėjau, kad čia daugiau yra biurokratinės mašinos gebėjimo, tarp kitko, kas pas mus irgi girdėt. Aš važiuodamas pas jūs irgi girdėjau, kad mums kitiems metams net ir nereikia, ką man sako, pinigų daug, nes aš įsivaizduoju iš kur. Ir Vokietijoje lygiai tas pats. Tiesiog biurokratai viduje, jie pratę suvirškinti tokias milžiniškas lėšas, o jeigu dar įeini į tos visus idiotiškus viešus pirkimus karo atveju, tai iš viso tada baimės akis ir išsipučia ir čia yra didžiausia problema. Tai visa kita ne problema, bet tai Bundeswehras, jisai tiesiog persiginkluoja dabar, jisai restruktūrizuojasi, reikia trupučiuką palaukti, kas yra irgi gerai, ačiū Dievui, Vokietijos kariuomenė, absoliuti dauguma generolų dar yra pulkininkų irgi, kadangi jos neišvaro kaip pas mus, kaip mane per ankstyje atsargė, tai mano bendra amžiai, jie dar matė šalto karo. O visi dabartiniai generolai, jie yra asai šalto karo. Ir net buvęs sausumos geras mūsų draugas generolas, kuris atsargojo, kuris išėjo į atsargą iš vienos iš NATO vadaičių Brunsume, kuri konkrečiai atsakinga už šito regiono gynybą, planuoja ir organizuos ir vadovaus gynybai mūsų regione.
Jisai, kai buvo dar sausumos pajėgų vadas, tai buvo kelis metus atgal, buvo pasakęs, kad baigiam, kaip ir minėjo, kai jau rikiuotai sveikinasi su kariais kaip sausumos pajėgų vadas, jisai buvo pasakęs, mes baigiam šią dieną su visais blokpostais, patruliais ir panašiai, mes pereinam į konvencinę gynybą. Tai buvo pradžia jau tada, dar Ukrainos buvo tik tai 14 metai, dar buvo tik tai tas šokas po Krymo. Neiškumai visi ir rytų fronte ten tas karas, kaip sakant, dar riboto masto. Tai dabar aš manau, ne tik manau, aš žinau puikiai, kad ten jau konceptualiai, kardinaliai pasikeitė rengimo programos, visos strategijos ir jie dabar, kaip sakant, atstatinės tas žinias. Be abejo, užtruks laiko. Tai čia yra sunkiausia dabar visą tą jaunimą, visus būrių vadus, karininkiją. Puskarininkus permokyti, kaip sakant, perorientuoti visiškai į kitą dalyką ir jie čia toj pačioj Lietuvoje jau dabar. Bet gera žinia yra ta, kad čia jau turim aibę, ko gero net nerašiau dėl to, kad kariuomenė ta tokia yra nustikentai ir maža, tikriausiai net nerašiau ne vieno, dviejose divizijose, ne vieno bataliono, kuris nebūtų Lietuvoje. Kai kurie po 2-3 kartus jau prasukė čia tą pusę metų rotaciją Rukloje, o jie čia buvo rengiami būtent konvenciniams veiksmams, tie batalionai. Tai faktiškai tikriausiai drąsiai galim teikti, kad abiejose tankų divizijose, kurios turi sausumos pajėgos, reiškia, jau žmonės irgi žino, kam jie ruošiasi ir kokį karą mes kariausim, jeigu reikės, arba turim būti jam pasirengę. Tai neabijoju, kad tas pats yra su jų kalnų pėstininkais ir su jų, reiškia, parašutininkais, nors jie čia, kaip sakant, rotacijose nedalyvavo, kai kurie vienetukai. Bet jie dalyvavo čia tam tikrose NATO pratybose, turėjom čia vokiečių falširmjėgerių ir beveik visą pulką labai gražiai iš savo dislokacijos vietos pakeltą ir paryčiais ir ryte Ruklui desantavosi. Gerai, ir pačiai pabaigai. Pabandykim bent trumpai apžvelgti, kokie namų darbai tada Lietuvos kariuomeniai, kad integracija su vokiečių brigada būtų efektyvi. Nu, gal aš suklysiu, tai tiek to priimsiu tos kumščius. Kariuomenė čia mažiausių problemų priimti, nes ne kariuomenė priiminės ją. Šiaip ta brigada, kad neturėtume to, čia žiūrovom, sakau, iliuzijų, tai ta brigada nebus pavaldi Lietuvos kariuomenė, jinai bus tiesiogiai pavaldi NATO, savo divizijai 25. Kariuomenė yra fantastiška proga dovana, bus, kaip sakant, tiesiog perėjus per kelią, nueiti į batalioną, susėsti su bataliono vadu, sugerti kavos, pasimokyti, pasisemti žinių, praktikos, kaip atrodo osylai, kaip rengimas planuojamas, kaip vokiečiai lygiai taip pat galėtų ateiti pas mūsiškius ir pažiūrėti, kaip greitai galima iš nieko neturint sutaisyti pancergaubicą, reiškia, po mūšio. Tai va tokie dalykai, tai čia unikaliai yra ir daug pratybų bus, tai kariuomenė turės iš to tik tai tokį, kaip sakant, profitą didžiulį, bet čia sakyčiau, ne kariuomenės galvos skausmas, kaip vokiečius integruoti, viskas bus lygiai taip pat integruota, kaip buvo integruota kovinė grupė. Čia daugiau jau mūsų namų darbai. Už kariuomenės ribų. Nes iš tiesų, man atrodo, iš tiesų, kai mes kartais atrodo, kai mūsų kai kurie politikai, kai šneka apie tą brigadą, tai kažkas yra sakęs, įsivaizduoja, kaip kokia statybininkų brigada atvyko iš karto, statybininkai daro, čia kareiviai ir viskas. Bet čia yra, tai jau aš nekalbu apie tą pačią logistiką ir ne tik karinę, bet keliai, geležinkeliai, jūros, bet jie atsiveža šeimas. Mes vokiečiai vis dar gana yra, net dar ir dabar šią savaitę nepasakė taip jau konkrečiai, bet faktas, kad bus šeimų komponentas, ar visų, ar kiek. Bet vadinasi, mes turėsim mąstyti, kurios apgyvendinti laikinai, gal statyti namus, gal nuomoti. Faktas bus, kad jų gretose bus ir vaikai, vadinasi, edukacinė sistema. Tai šiuo atveju iš karto ką reikia sakyti žmonėms visiems, kad nekalkim tada prie kryžiaus kariuomenės vado, gynybos ministro, krašto apsaugos ministro, nes tai nebus vien tik jų failas ir netgi iš principo tai nėra jų failas. Čia yra vyriausybinis failas, kur tu turi šnekėtis socialinių reikalų ministerija, kultūros ministerija, susisiekimo ministerija. Tas buvo minėta, ir tuose komunikatuose, skrydžių tankis turi dažnėti tarp Vokietijos ir Lietuvos. Vienos ministerijos failas. Jeigu nori mąstyti apie vaikų integravimą, švietimo ministerijos failas. Jeigu norės sutuoktiniai darbintis, ekonomikos ministerijos, socialinių reikalų ministerijos failas, kaip įdarbinti
įdarbinam, ar reikia pakeisti kažkokius įstatyminius aktus dėl nors ES piliečiai ir taip toliau, laisvas žmonių judėjimas turėtų lengviau įsidarbinti, nes ES taisyklės tą leidžia teisės aktai. Bet kuriuo atveju tai yra didžiulis socialinės, sakyčiau, netgi integracijos projektas. Ir man tik atrodo, kad iš dalies tik dabar, dalį politikų tai buvo aišku lyg ir, bet dabar vis didesnis segmentas tą pradeda suprasti ir visuomenė pradeda suprasti, kad čia ne tik tankai, čia ne tik pėstininkai, čia daug daugiau ir daug didesni namų darbai ir tai būkim teisingi, brangesni namų darbai. Bet tai, mes į savo saugumą investuojam šiuo atveju. Bet tikrai nereikia tų pinigų, jeigu reikia socialinį integraciją, imti iš gynybos biudžeto. Gink Dieve, čia turi būti atskiros lėšos, atskiros biudžetinės eilutės. Ta irgi reikia labai aiškiai komunikuoti ir politikai čia turi save disciplinuoti. Dėkui Jums už Jūsų laiką, dėkui už Jūsų žodžius ir ačiū visiems žiūrovams. Susitikime lygiai už savaitės. Nepamirškit sekti ir Locked and Loaded mūsų Facebook paskyroje. Viso.